Seniausi pergalę ir kokios emocijos, kaip sekėsi rungtynės trumpai rezumuojant jas? Kokios gali būti emocijos pelnius pergalę, pirmą pergalę. Atsiprašau už tokių vulgarų žodį, išgimdėm tą pergalę, bet kol neturim savo žaidimo, reikia iškovoti taškus būtent tokiu būdu. O rezumuojant visas rungtynės, visų pirma, nors ir žaidėm išvykoj, ačiū žiūrovam, kurie taip gausiai susirinko, palaikė savo komandą. Sirgo ne už mus, bet visada malonu žaisti, kai yra žiūrovų, kai yra garso. Žiūrovai, varžovai kažko nustebino, ar to buvo galima tikėtis iš jums puikiai pažįstamos Radviliškio komandos? Ne, varžovai nenustebino, žinojom, kad jie kovos, kad jie fiziškai gan nesilpna komanda, mėgsta kontaktą, žaidžia iki galo, tad mum visų pirma nereikėjo nusileisti šitam aspektą. Tai vat kas ir davė rezultatą. Šiandien pavyko išnaudoti du standartus, vienas baudinys, kitas yra šiaip standartas, ar būtent tam klausimui daug skiriate treniruotėse ir atidirbinėjote tuos standartus? Atskleisiu paslaptį, treniruočių neturim bendrų, bet visi čia esantis Mažeikių VIP'e ne pirmus metus žaidžia salės futbolą, tai nėra kažko tokio, kad išrasti dviratį, tai tiesiog teisingos pozicijos, teisingi sprendimai tam tikrose standartų įžaidimo momentuose.